Sveiki, tokio muziejaus nerasime Lietuvoje. Čia galime trumpam pabūti astronautais, apžiūrėti tarptautinę kosminę stotį ir pajausti drebančią raketos sėdynę. Čia, Nyderlanduose, mokslo sribos komanda apžiūrėjo vieną įdomiausių Europos kosmoso muziejų. Muziejus Space Expo įsikūręs Nordviko mieste, prie pat Europos kosmoso agentūros tyrimų ir technologijų centro. Vos įėjus į vidų, pasitinka didelė žvaigždynų nuotraukos, kurios sukuria nežemišką atmosferą. Tai nuteikia teisingai, nes nemažai muziejaus eksponatų yra pabuvoję tarptautinėje kosminėje stotyje, ar net atvirame kosmose. Ir šie eksponatai netokie seni. Dauguma jų vos prieš 5 ar 10 metų sugrįžo į Žemę iš kosmoso. Pavyzdžiui, tikra Sojus kapsulė, kurią Olando astronautas Andre Kuipers su dar 2 kolegom 2011-aisiais išskrido į kosmosą. 2012-aisiais ta pati kapsulė gražino juos į Žemę ir dabar eksponuojama čia. Matosi, kad kapsulė kaip reikiant apsvilus ir apdegus dėl atmosferos trinties. Šio eksponato liesti negalima, tačiau galime paliesti šalia stovinčius nešančiųjų raketų variklius. Ne tik paliesti, bet ir pastuksenti ir išgirsti, kaip skamba jų metalinis korpusas. Arba palysti po ISA Ariane raketos apatinę konstrukciją ir įsivaizduoti, kokie yra šios raketos gabaritai. Šis muziejus turi daug interaktyvių eksponatų, įdomių tiek vaikams, tiek suaugusiems. Priejus prie tarptautinės kosminės stoties maketo stendo ir paspaudus mygtukus, nušvinta skirtingi stoties moduliai. Galime pamatyti, kuriuose moduliuose dirba ir gyvena astronautai, o kur prisišvartuoja Sojus erdvėlaivis. Tačiau yra ir dar kitas kosminės stoties stendas, kuriame galima net pasivaikščioti. Iš arti pamatyti, kokio dydžio erdvėje miega astronautai, kur jie valgo, kur atlieka tyrimus, nueiti į kupolą modulį ir įsivaizduoti, kaip astronautai laisvu laiku žiūri žemyn į nuostabią mūsų planetą – Žemę. Tiesa, kai kuriems maketams, modeliams trūksta detalumo, tikslumo, norėtųsi, kad jie būtų tikroviškesni. Bene smagiausias interaktyvus eksponatas – tai Sojus raketos kėdė, kuri metus 1 eurą imituojamas pakilimas. O kad tiek ir kainuotų skrydžiai kosmosą. Drebanti kėdė, mirksinčios lemputės, daugybė mygtukų bei svirtelių leidžia akimirkai pasijusti į kosmosą kylančio astronauto. Šiame muziejuje, žaidžiant, galime suvokti, kaip veikia kai kurie fizikos principai, bei sužinoti, kokia yra kosminių tyrimų nauda. Be to, savo akimis įsitikinti, kokį pavojį kosminiams aparatams kelia kosminės šiukšlės. Mažyčiai akmenukai, šiukšlių dalelės, lėkdamos didžiuliu greičiu, tarsi kulkos, apšaudo palydovus. Įspūdį paliko stendas, kuriame demonstruojamas pirmasis istorinis žmonių išsilaipinimas mėnulyje. Stende yra amerikiečio Apollo programos mėnulio nusileidimo modulio kopija su 2 išsilaipinančiais astronautais. Galime pamatyti jų pėdsakus ir kadangi stendas yra realaus dydžio, galime suvokti šios legendinės misijos sudėtingumą ir akimirkai patirti išsilaipinimo mėnulyje reikšmę. Įspūdį sustiprina stende leidžiami Apollo 11 misijos garso įrašai. Tad jeigu kada nors viešėsite Amsterdame, rekomenduoju nuvykti ir į Nordviką ir apžiūrėti Space Expo muziejų. Įdomių kelionių ir nenustokime domėtis.